prisipažinsiu, kad esu labai nesavarankiškas žmogus buityje. Ir dokumentuose, ir technologijose, kas mane geriau pažįsta, žino ir šaipos iš manęs, pavyzdžiui, kad Libenas arba kiti draugai sako, Rimviui mobilus, tik jis su juo vinis kalba. Va, ir aš kažkaip pagalvojau, o kai numirsiu, viską čia tai daro už mane mano žmona, o jeigu mirsim ne kartu, galvoju, net jei taip ir pajokavau, sakau, tu mirsi po 20 metų po manęs ir vos tik tai numirus į tą priengį po mirtinį pateksi ir pamatysi mane stovint ir sakysi, dar tu čia, pasakysiu, kad aš nelabai žinau, kur manai. Ir tai ne, visai nejuokinga, nes tame yra truputis baimės. Tai aš čia va sužaidžiau tokią situaciją apie vėlę, tokią kaip aš. Laužavietė. Ar dar kada atsities čia žolė po tokio sunkaus mano buvimo? Per ilgai čia stovėta su nuovargiu rankose, su durimis plazdančiomis už nugaros. Nekeistas kraigas pelėms, drugiams ir kitiems gyviams, į mane įskrendantiems iš tamsos. Vėjas trečia para nemelšta žviegia po langų, po odą pūpso gumbais milkiniuos. Tai nuo smarkiai sukastų žandikaulių, kantrybės pertekliaus, žemkentys iki pareikalavimo, maišai pokim, žaizda virš kairiosios ausies. Būsiu įsipjovęs skusdamasis, būsiu pramigęs pačias svarbiausias akimirkas, vaikščiojęs ne tais keliais, rašęs ne tas knygas, ne taip žiūrėjęs į žvakę, bažnyčių paveikslus, jūros neramų kvėpavimą pro miegus. Kiti juk taip pat iki mirties nežinojo, ką ir kaip reiks daryti. Kažkaip vieni kitus susirado, išėjo. Ne vienas nestovi šitaip tuščiam lauke, siūbuojamas lietaus šuorų. O man jau daugiau nebėra kur. Nebėra ko paklausti. Medžiai susikalba sopančiais, sužvarbusiais pirštais. Aš ir tų neturiu. Neturiu kur persinešti daiktus, mintis taip sunkiai užgyventas. Žolė vis dėl to palengva atsitiesia. Dabar jau ilgai jos niekas nemindys. Sakys, čia nesisėsk, čia matyt buvus laužavietė. Paskutinis šitos knygos eilėraštis, po jos galėsit ir paplot man, pavyzdžiui. Jis vadinasi Didžiajam kauliukų subėrimui atminti. Vėl turimas galvoj Remis. Jis nors nuo prigimties buvo aklas, bet labai mielai ir labai neblogai žaisdavo lošiamaisiais kauliukais pokerį. Ir turėjo specialius kauliukus, tokius, kur pirštu galėdavo pats patikrinti, kokią figūrą išmėkė. Ir kai jisai žuvo, per jo laidotuvės į jo duobę aš sužėriau 6 kauliukus, simboliškai. Dabar netikėkit nei vienas, bet aš žinau, ką sakau. Visi tie kauliukai į kapą sukrito 6 į viršų. Ir tie 6 pradėjo rastis mano knygose. Čia žinokit, sakysit Stankevičius, vėl išsigalvoja. Netiesa. Ir Romas Orantas, amžinąją atilsį, ėmėsis šitų mano knygų, paleido to kauliuko simbolį per visas šitas 3 knygas 6 į viršų. Man atrodo, tai yra dar stipresnė poezija, negu kad aš rašau. Taigi, Didžiajam kauliukų subėrimui atminti. Kai likdavau vienas, visuomet juokdavausi iš mirties. Negražiai, nesilaikydamas kanonų, leisdamas seilių burbulus, kaip juokdarys silpnaprotis maro menėse auštant. Ta juoką buvau sukūręs pats, iš vieversių siautulingų konvulsijų ir sauso kosulio kuosų. Aiškumo minties mokiausi iš lūšies, žvelgiančios kiaurai naktį. Iš nakties gyvių bevardžių mokiaus tramdyti raudą, kantrybės mokiausi iš pelėkautų. Velniai žin, kiek išbūdavau visai nekvėpuodamas, visą save sutelkęs į virpantį žaibo liežuvį, į tūnančią žuvį, į šūvį, į spjūvį Vezuvijaus.
kirsdavo tik besimeldžiantį, tik besimylintį, miegantį, žaidžiantį, ir tratėdavo lūžtančių stuburų maršai, ir birdavo kauliukai ant eidaus marmurinio stalo. Remi, velniam tau šešetai, tu jau seniai išsibraukęs. Remi, paleisk kauliukus, man ranka šąla. Kai paleisdavo, likdavau vienas. Tada juokdavausi